Ketvirtadienio info studijoje žiūrėkite. Pratybų legenda, kad ore gali sugesti sraigtas sparnis, labai reali. Telekomunikacijų bendrovė Bitė plečia savo veiklą Šiauliuose. Mieste duris atvėrė naujas modernus įmonės biuras. Pro pasieniečių tarnybą šilumvežio vairuotojas bandė pranešti radioaktyvę kapsulę. Labas vakaras. Eterė ketvirtadienio info studija. Šiauliuose vyko kariškių ir visų operatyviųjų tarnybų pratybos. Ką daryti, kai ore sugenda keleivius skraidinantis sraigtasparnis ir sunkiai prieinamoje miškingoje vietoje tenka gelbėti 14 sunkiai sužeistų ir apdegusių žmonių. Pasak kariškių, tokia situacija labai reali. Siužeto vaizdai gali sukrėsti. Tai primename, kad ekrane matote tik pratybas, per kurias niekas nenukentėjo. Netoli Šiaulių oro uosto ore genda sraigtasparnis. Vienas variklis sustoja, sraigtasparnis tampa sunkiai valdomas ir trys įgulos nariai, skraidinantis 10 keleivių, pasitikint tik likimu, tupia vos radę platesnę aikštelę miške. Tokia legenda pasirinkta kariškių ir visų Šiaulių operatyviųjų tarnybų pratyboms. Buvo imituotas sraigtasparnio vieno variklio gedimas, sraigtasparnis buvo stipriai pakrautas, todėl su vienu varikliu likusiu jis nebegalėjo vykdyti toliau skrydžio, gavosi, kad jis iki aerouosto negalėjo priskristi, todėl tupė į vietą, kuri buvo jiems pasirinkta, atrodė tinkama. Jie vykdė grubų tupimą pagal legendą, išsiliejo kūras esantis, apie 2 tonas kūro. Žūsta per adaras sraigtasparnio duris leidimosi vietos žvalgėsis borto mechanikas. Tupiant smarkiai trenkėsi į žemę pats lėktuvas, viduje panika ir sužaloti keleiviai. Aplink sraigtasparnį dega pieva ir miškas. Apdega pievoje poilsiavę paaugliai. Jiems minutės, laukiant medikų, slenka ypač lietai. Ar iš tikrųjų ilgai teko laukti? Jo. Tiek, gal 5 minutės, gal 10, reikėjo laukti, kol atvažiuoja. Medikų laukiam maždaug apie pusę valandos, jie suveikė labai operatyviai ir tikiuosi viskas bus gerai. O pusę valandos laukti medikų sužeistam, kaip manot, tai saugus laikotarpis? Manau, kad taip, tikriausiai turėtų būti saugus laikotarpis, bet jie veikia tikrai operatyviai ir viskas spėjo mano atžvilgiu. Nebijojot, kad jūsų sužeidimai taps mirtini per pusvalandį? Iš tikrųjų galvoju, tikrai buvau labai pasimetęs ir dėl savo gyvybės jaudinausi labai. Tai tas pusvalandis, kol laukėt medikų, buvo ilgas? Nežmoniškai ilgas. Paaiškėja, kad medikai atvažiavo per 7 minutes. Pirmi atliekė karo medikai buvo arčiausiai, po 14 minučių ir miesto greitoji. Sužeistuosius tenka raminti, kad nė vienas neliks be pagalbos. Tiesa ir tai, kad kai kam pagalbos tektų laukti ir pusvalandį. Medicinos pagalba atvyko pagal gautas koordinates, susirado vietą ir kada buvo iššaukta, atvyko iki 7 minučių. Ilgiau laukti nereikėjo, tiesiog kaip yra sužeidimai, tas laikas labai ilgai užtrunka. Taip atrodo, medicinos pagalba atvyko gana greitai. Ir jūs kaip rušiuojat sužeistuosius, kurie yra sunkesni, kurie gali pakentėti? Taip, mes rušiuojam sužeistuosius, yra 3 kategorijos sužeistųjų, tai yra raudoni, geltoni ir žali. Ir raudonus yra neatidėliotino sunkumo, kurie negali laukti ir jiems reikalinga pagalba atlikti per 10 minučių. Geltoniai yra, kurie galintis laukti iki 20 minučių ir toliau yra žali, kurie laukia tiek, kiek jau kada galima bus jiems suteikti pagalbą ir išvežti. Ugniagesiai taip pat pajuda iš oro uosto bazės ir miesto komandų. Paaiškėja sena bėda, vairuotojams trūksta gal dėmesio, gal atjautos, kad gelbėtojai skuba į nelaimės vietą. Mieste mašinos praleidžia? Kaip ir visada, yra tie, kurie praleidžia, bet yra ir tokių, kurie nėra atidus. Dar nemato mašinų važiuojantis su švyturėlis. Tai čia yra dar viena bėda? Tai viena iš didžiausių bėdų, kad spec tarnybų, tiek, manau, ir greitoji, ir policija mums pritars, kad nėra to atidumo ir nėra tokios užuojautos nelaimės atžvilgių, kad praleisti reikėtų spec tarnybos įvykio vietą. Yra problema šita. Tokia pratybų legenda pasirinkta neatsitiktinai. Pats sraigtasparnio pilotas, vadovaujantis pratyboms, sako, kad mokymams visada režisuojama situacija, kuri realiai gali įvykti kiekvieną akimirką. Šita situacija gana reali. Čia gan jau stengiamas padaryti tą situaciją kuo realistiškesnė, kad sraigtasparnis tikrai gali, kad jis nebeturėt galios ir
ir nutupti į bet kurią vietą. Panašios pratybos, imituojančios orlaivio katastrofą ar kitą incidentą ore ar šalia oro uosto, rengiamos jau 10 kartą. Ir nors kai kurie vaizdai ir sužeistųjų dejonės atrodo labai įtikinamai, per pratybas žmonės nenukentėjo. Šiauliuose duris atvėrė naujas telekomunikacijų bendrovės Bitė biuras, kuriame šiuo metu darbuojasi apie 70 klientų aptarnavimo ir pardavimo specialistų. Bendrovė turi ambicingų plėtros planų, taigi žadama, kad vien Šiaulių komanda per artimiausius metus turėtų išaugti dvigubai. Planuojama plėstis ir į kitus regionus, bei teikti klientams dar daugiau paslaugų ir inovatyvių sprendimų. Viena didžiausių šalyje telekomunikacijų bendrovių Bitė Lietuva plečia savo veiklą Šiauliuose. Dvaro gatvėje duris atvėrė naujas ir modernus bendrovės biuras, kuriame šiuo metu darbuojasi apie 70 klientų aptarnavimo ir pardavimo specialistų. Na, o per artimiausius metus Šiaulių komanda turėtų išaukti kone dvigubai – iki 120 specialistų. Iki šiol Šiauliuose buvo net 3 Bitės biurai skirtinguose pastatuose. Dabar visa komanda dirbs po vienu stogu. Erdviame biure sąlygos nieko nesiskiria nuo visų kitų didžiųjų Bitės padalinių. Vienas bendrovės prioritetų – stipri vidinė kultūra, dėmesys ir pagarba kiekvienam darbuotojui. Todėl stengiamosi specialistams sudaryti pačias geriausias darbo sąlygas. Turime 4 aukštų pastatą, kad darbuotojams būtų patogu ir jie galėtų čia ir papusryčiauti, ir papietauti, ir galbūt net pavakarieniauti. Turime 2 didžiulės virtuvės su indaplovėmis, šaldytuvais, mikrobangų krosnelėmis ir ne indais, kad jiems būtų tikrai patogu papietauti. Tuomet turime taip pat 2 didžiulės poilsio erdves su stalo futbolu, stalo tenisu, kaip jau turbūt pastebėjote, ir lova, ar ne, jeigu norisi truputėlį ištiesti kojas, nes darbas pagrindė yra sėdimas. Ir daug įvairių susirinkimo erdvių, kuriuose mes galime tobulėti, turėti susitikimus su savo vadovais ir gauti grįžtamąjį ryšį iš jų, kur dar mes galime tobulėti. Tokie Bitės biurai kol kas yra 4 Lietuvos miestuose – Vilniuje, Kaune, Šiauliuose ir Ukmergėje. Tačiau neabejojama, kad bendrovė plėsis ir kituose miestuose. Pasak Bitės vykdomojo direktoriaus Prano Kuisio, siekiant patenkinti visų klientų poreikius, negalima apsiriboti vien sostinę. Juk Bitės paslaugomis naudojasi visų šalies regionų gyventojai. Pagrindinė to priežastis – būdami regionuose, mes esame arčiau mūsų klientų. Klientai yra įvairūs, klientai yra miestuose, kaimuose, regionuose ir tikrai suprantam, kad tiek verslo klientam, tiek privatiem klientam, būdami regionuose, mes žymiai labiau atspindim jų poreikius, jų supratimą, jų mąstymą ir turbūt esam greitesni, efektyvesni. Kai telekomunikacijų rinka ir išmaniosios technologijos vystosi tokiu pašėlusiu greičiu, plėtros galimybių Bitė mato daugybę. Jau yra ir konkrečių planų. Žadama kurti visiškai naują industriją – mobilę televiziją. Tai inovacija, kurios kol kas negali pasiūlyti joks kitas ryšio tiekėjas Lietuvoje. Internetų pagrindu mes pradėsime užilgo teikti televiziją, mobilę televiziją, ką reikia sukurti visiškai naują segmentą, industriją. Mes teikiam daugybę draudimo paslaugų, mes iš esmės per technologinę plėtrą išeinami daug skirtingų sektorių ir sakyčiau, kad ilgainiui tokių kaip mobilių ryšio operatorių mes jos užmiršim. Tai bus tokie labiau integruotų skaitmeninių paslaugų teikėjai, kurie teiks 5, 6, 7 skirtingas paslaugas. O kur dar į Lietuvą atkeliaujantis 5G ryšys, nauji įrenginiai, tai ateities iššūkiai, kuriuos drąsiai pasitiks inovacijų lyderės Bitės komanda. Šiandien info studijos svečias Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos informacijos specialistas Tomas Pauliuščenka. Labas vakaras, Tomai. Labas vakaras. Kas tai per renginys tiems, kas nežino, kas tai yra Exlibrisas? Tai Exlibrisas yra suvokiamas kaip unikalus knygos savininko ženklas, kurį jis palieka savo knygos vidinėje viršelio pusėje. Tarkim, jeigu turi naminę biblioteką ar kažką tokio. Ir būtent šis ženklas yra labai vertinamas kolekcionierių. Tai yra tam tikras meno kūrinys. Ir šiais metais Lietuvos kultūros ir meno istorijoje seniausiam žinomam knygos ženklui, herbiniam Lietuvos didžiojo kunigaikščio Žygimanto senojo Super Exlibrisui, sukanka 500 metų. Ir ta proga Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešoji biblioteka spalio 26-27 dienomis organizuoja tarptautinį forumą Lietuvos Exlibrisui 500 metų. Kam reikalingas šitas forumas? Tai forumas reikalingas suburti Exlibrisų
galima sakyti, mėgėjus, kolekcionierius iš viso pasaulio. Pasidalinti idėjomis, galbūt forumo metu vyks ekslibrisų mainų mugė, galbūt apsikeisti kolekcijomis, aptarti problematikas, ekslibrisų istoriją. Forumas vyks 2 dienas, taigi bus aptarta praktiškai viskas, kas tik įmanoma. Daug pranešėjų, daug pranešimų, kūrybinės dirbtuvės. O kodėl būtent forumas rengiamas jūsų bibliotekoje? Na, mūsų biblioteka tikriausiai pirmoji Lietuvoje, pirmoji ir vienintelė Lietuvoje, kuri jau beveik 20 metus saugoja ir puoselėja ekslibriso kultūrą, populiarina lietuviškosius ekslibrisus visame pasaulyje. Prieš kelias savaites tapome tarptautinės ekslibrisų kolekcininkų bendruomenių federacijos narė. Ir paprasčiausiai jaučiame tokią kaip ir pareigą toliau puoselėti šią kultūrą, puoselėti, platinti, gilinti tradicijas, dalintis su kitomis šalimis. O renginys vyks 2 dienas, kodėl ne viena? Kadangi bus pranešėjų ne vien tik iš Lietuvos, bus ir iš Latvijos, Lenkijos, Švedijos, pranešėjas iš Rusijos, bus ir kūrybinių dirbtuvių, tai vis ne viena sesija būtent šitų pranešimų ir kūrybinių dirbtuvių, tai paprasčiausiai per vieną dieną neįmanoma visko pamatyti, išbandyti, nes patys lankytojai galės išbandyti kūrybinėse dirbtuvėse įvairias technikas, vat, būtent užsienio svečiai atvažiavę, parodys tas technikas, pamokys, kai kurios iš jų labai neįprastos. Ir jau vien pirmąją dieną užsiėmimai vyks nuo 10 valandos iki berods 7 vakaro. Tai paprasčiausiai labai daug visko ir kiekvienas ras savo kažką įdomaus. Tai galbūt mūsų žiūrovams priminkite, kur vyks forumas? Tai forumas vyks Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje spalio 26-27 dienomis. Ir kviečiame visus šiauliečius, miestų svečius, dailininkus, kolekcininkus, visus, kurios domina ekslibriso menas, kolekcionavimas, kultūra į šį forumą, pasidalinti idėjomis, išgirsti kažką naujo, parodyti savo kolekciją galbūt. Ačiū Jums labai ir sėkmės Jūsų veikloje. Ačiū labai. Antradienį vyriausybė palaimino valstybės biudžeto projektą 2019 metams, nuo šiandien jis pristatytas ir Seimui. Seimas projektą svarstyti planuoja lapkričio pabaigoje ir gruodžio pradžioje. Tai kokie svarbiausi pokyčiai laukia gyventojai, jei projektas bus patvirtintas. Ketvirtadienio Seimo posėdyje pristatytas vyriausybės patvirtintas biudžeto projektas 2019 metams. Vyriausybė projektui pritarė antradienį surengtame neįlinėme posėdyje. Didžiausias dėmesys planuojant kitų metų biudžetą skiriamas 6 struktūrinėms reformoms. Remiantis rugsėjo pradžioje paskelbtų ūkio raidos scenarijumi numatoma, kad 2019-aisiais bendrasis vidaus produktas augs beveik 3%, vidutinė metinė infliacija sieks 2,5%, vidutinis mėnesinis darbo užmokestis neatskaičius mokesčių augs daugiau kaip 7%, o nedarbo lygis sumažės iki beveik 6%. Ateinančiais metais socialiniai apsaugai numatyta skirti beveik 1,5 milijardo eurų, švietimui 1,517 milijonų, sveikatos apsaugai 2,155 milijonus, ekonomikai 2,214 milijonų, gynybai 1,026 milijonus eurų. Numatoma, kad daugiausiai papildomų lėšų kitais metais sulauks sveikatos apsaugos, švietimo ir socialinės apsaugos rytis. Taip pat bus skiriama papildomų lėšų mokytojų, medikų atlyginimų didinimui bei pensijų indeksavimui. Savivaldybių biudžetai bus mažesni nei šiemet, bet didesni nei 2017-aisiais. Jų pajamos sieks 2 milijardus 937 milijonus eurų, o išlaidos planuojama 2 milijardus 917 milijonų eurų. Jeigu Seimas pritars vyriausybės siūlymams, nuo kitų metų pradžios vaiko pinigai už kiekvieną vaiką paaugs nuo 30 iki 50 eurų.
eurų. Taip pat siūloma suvienodinti išmokos dydį mokamą vaikams, augantiems nepasiturinčiose ir gausiose šeimose. Ir nepriklausomai nuo vaikų amžiaus, kiekvienam vaikui skirti po 20 eurų priemoką. Tai reiškia, kad nepasiturinčioms ir gausioms šeimoms už kiekvieną vaiką bus mokama po 70 eurų. Pritarta ir minimalios algos didinimui. Nuo kitų metų sausio pirmosios jį išauks iki 430 eurų. Šiuo metu minimali mėnesio alga yra 400 eurų. Didinti minimaliuosius pareiginės algos pastoviosios dalies koeficientus žmonėms, kurie dirba valstybės ir savivaldybių įstaigose. Minimalieji koeficientai valstybės ir savivaldybių įstaigų darbuotojams didinami dėl minimalios algos augimo. Planuojama, kad kitų metų biudžete tam prireiks papildomų 16 milijonų eurų. Priimtas siūlymas didinti pareiginės algos bazinį dydį, kuris taikomas apskaičiuojant valstybės tarnautojų, pareigūnų, valstybės ir savivaldybių biudžetinių įstaigų darbuotojų, politikų ir teisėjų darbo užmokestį. Po mokesčių reformos pareiginės algos bazinis dydis sieks 173 eurus. Šiuo metu pareiginės algos bazinis dydis yra 132,5 euro. Seimas projektą svarstyti planuoja lapkričio 22 ir gruodžio 6 dienomis. Tiek naujienų šį vakarą. Netrukus kriminalai ir orų prognozė. Iki pasimatymo rytoj. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas. Parduoda krovininius automobilius, vilkikus ir puspriekabes. Teikia profesionalias autoserviso paslaugas. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Pareigūnai praneša apie radioaktyvų radinį. Keista kapsulė bandyta išnešti iš Klaipėdos jūrų uosto. Suveikus radiacijos vartams pakrančio apsaugos pasieniečiai sulaikė Uostamiesčio gyventoją, kuris iš Klaipėdos uoste veikiančios bendrovės teritorijos neteisėtai bandė išnešti vadinamą kapsulę. Šis daiktas maždaug 8 kartus viršijo leistiną jonizuojančios spinduliuotės normą. Valstybės sienos apsaugos tarnybos uosto pasienio užkardos pareigūnai Malkų įlankos kontrolės punkte patikrino 55 metų šilumvežio vairuotoja, kai įsėjo pro pasieniečių naudojamusius pėšiųjų praleidimo radiacijos vartus, šis įrenginys suveikė pranešdamas apie galimą padidintą radiacijos foną. Pakrančio apsaugos pasieniečiai nustatė, kad vyras iš uoste veikiančios bendrovės teritorijos neteisėtai nešė padidintos jonizuojančios spinduliuotės šaltinį pažymėtai spėjamųjų ženklų. Kapsulė buvo apie 30 cm ilgio ir 7 cm skersmens. Jis skleidė 160 mikrorengenų per valandą jonizuojančios spinduliuotės. Leistinas fonas yra 20 mikrorengenų. Vyras pasieniečiams aiškino kapsulę radęs tarp metalo laužo, o namie norėjęs apžiūrėti šį nematytą radinį bei išsiaiškinti, kas jame yra. Pareigūnai vyrą sulaikė ir perdavė Uostamiesčio policijai. Kapsulę pasieniečiai perdavė Klaipėdos radiacinės saugos priežiūros ir kontrolės skyriui. Vienos, o šilta visiems. Langinukas, daugiabučių namų tvarkdarys. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Penktadienį laukia žadėtos neįtin malonios orų permainos, grįš ruduo. Artimiausia naktis bus debesuota, be lietaus temperatūra sieks 7 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną dangų gaubs debesis, galimi nebent trumpi pragiedruliai. Protarpiais gali nesmarkiai palinoti. Šilta pietinių krypčių vėja pakeis šiaurys, todėl oras atvės. Dieną termometro stulpelis daugiausiai pakils iki 12 laipsnių.